sveikinam Žalgirį, tikrai žaidė labai solidžiai gynyboje, iš vis gynybinio plano rungtynės buvo. Ir Žalgiris disciplinuota, organizuota komanda ir mus privertė daug kartų suklyst, išprovokavo mūsų klaidas. Ir ypatingai pirmoji pusė nesusitvarkėm su tuo, gal kiek jaudulys, gal kiek toks kontaktinis žaidimas ant ribos ir iš vienos, iš kitos pusės. Mums išmušė mūsų lengvumą, mūsų greitį, prasidėjo daug kontakto, daug agresyvaus žaidimo ir tas mums išprovokavo, padarėm pirmai pusėje net 12 klaidų, viso per rungtynės padarėm 18, tai mūsų didžiausia problema, kurią turim išsigydyti. Iš kitos pusės noriu pasveikinti savo žaidėjus. Noriu pasveikinti sirgalius, Vilniaus sirgalius, kurie serga už mus. Noriu pasveikinti klubą, darbuotojus, visą organizaciją, kuri laukia eilę metų šitos pergalės, titulo. Ir tai yra didelis visų nuopelnas, visų. Tiek žaidėjų, tiek klubo, savininkų. Taip kad juos nuoširdžiai sveikinu. Kas liečia krepšinį, norėčiau gal daugiau šiandien mažiau analizuoti ir mes tikrai parodėm, kad galim gintis ir Žalgirį Eurolygos komandą laikyti ir leisti mes mažiau 60 taškų, tai yra didelis pasiekimas. Dominavom lentą, išlyginom pagal šitas kelias rungtynės su Žalgiriu, išlyginom balansą po krepšių perstumdami Kavaliauską į ketvirtą poziciją. Tas mus sustiprino. Kavaliauskas, kaip matėm šiandien, kažkiek jau adaptavosi per tos 2 mėnesius šioje pozicijoje, taip kad duoda neblogų vaisių, taip kad dar bandysim gerinti mūsų žaidėjų žaidimą ir žiūrėsim, taip kad sveikinu visus nuoširdžiai su pergale. Treneris Žalgirio prašė jūsų paklausti, ar ką galite pasakyti apie teisėjimą finale, ar esat patenkintas teisėjų darbą? Tai jūs matėt mano reakciją, aš gal nenorėčiau dabar minėti pavardžių teisėjų, aš manau, kad aš nekomentuosiu, aš žinau, kad valdyboje LKL yra svarstamas klausimas, kad kviestis teisėjus bent jau play-offam iš Europos, iš kaiminių šalių, kurie bent jau teisėjo Eurolygo, nes žinau, mūsų vedantys 2 teisėjai, vienas reguliariam sezone Eurolygoje švilpė 1 rungtynės, teisėjavo, o kitas švilpė 2. Dabar jie neteisėjauja aukščiausio lygio rungtynėse. Gal tai atsiliepė, aš nežinau, aš nenoriu minėti dabar pavardžių kažkokiu ar panašiai, dabar ypatingai po laimėtų rungtynių, bet mano reakcija rungtynių metu, manau, buvo visiems aiški ir davė suprast, ar aš patenkintas esu teisėjimu ar ne. Bet tai vis tiek, aš manau, šiandieniniam, kokias mes rungtynės žaidėm, abi komandos, kokį kontaktą žaidėm, tai traktavimas, kelių situacijų, jis gal buvo diskutuotinas, bet šiaip teisėjus, aš ir suprantu, nes buvo labai daug kontakto ir jiems gal iš dalies buvo sunku sureaguoti, bet aš jokių būdų jų neginu. Treneri, tai yra Kavaliausko universalumo ribos, tai? Tu ateis paklausyti. Paslaptis. Ačiū. Situacija, ką jūs pasakė prezidentas dar rungtynių metu įdėlės į kštelę? Kad sumokės premiją rytoj. Ačiū. Ne, tai kontraktas toks. Jokauju. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas, čempiono instinktas.